Sveiki! Šioje pamokoje sužinosime, kaip sukurti papildomą bazę. Papildomos bazės tai atskiri bibliografinių įrašų katalogai, skirti kraštotyriniai, tematiniai ir kitokio tipo bibliografijai kaupti. Papildomose bazėse kaupiami tik bibliografiniai įrašai. Egzempliorių juose nėra. Kiekviena papildoma bazė yra nepriklausoma nuo kitos ir nesusieta su pagrindiniu bibliotekos katalogu. Sistemoje gali būti iki 10 papildomų bazių. Pagrindinėme programos lange spaudžiame mygtuką Nustatymai. Papildomos bazės. Spaudžiame mygtuką Sukurti ir įrašome bazės pavadinimą. Nustatome, ar ši bazė bus publikuojama ar nepublikuojama. Tai yra, ar jinai bus prieinama tik darbuotojams ar visiems. Išsaugome. Duomenų bazę sukūrėme, uždarome langą. Dabar pagrindinėme programos lange spaudžiame katalogas, einame paiešką ir matome šalia mūsų bibliotekos katalogo esančią naują duomenų bazę kolekciją.